Taip, kas buvo šiandien, ne? Antra diena, tai antra diena visai ir sunkesnė, ir lengvesnė. Lengvesnė, nes finišas artėja, o sunkesnė, nes kilometrai kaupiasi. Paprastai per ralį mėgiai mažiau, nes gal šiek tiek ir nerimo, ir laukimas, ir kaip čia gausis. Bet iš esmės viskas beveik pagal planą. Buvom du kartus apsisukę, nežinau, ar persistengėm, ar per žioplumą, ar dar kažkokius priežastys, bet viskas ten greitai vyko. Aišku, kaip vieną kartą apsisuki, tai klaida, kai antrą kartą, tai jau žioplumas. Tai prataškėm pusę minutės, bet dar 15 sekundžių liko. Tai dabar belieka, kaip sakyti, neprisidirbti reikalų ir pabaigti iki galo. O kilometrų dar daug liko, 50 km liko, tai o greičių ruožai koviniai. Tai minsim. O kuom gali atsiskirti Telmės ralio, apskritai iš kitų ralio, ar kažkuom tai save? Labai kuom. Man tai imponuoja koviniai greičių ruožai. Sakykim, didelė dalis tikrai tokie koviniai, labai greiti. Vietomis susukta, toks labai smagi konfigūracija. Ir kas gerai, kad dauguma vietų gana kieta danga. Dabar Lietuvos ralis jau eilę metų paprastai greičių ruožas sukasi du kartus. Tai reiškia, antras sykį jau yra tikimybė, kad bus provežos nematus. O Kelmiai, sakykime, dar tikrai kultūringai dauguma greičių ruožų, kurie važiuojam du kartus, viskas, jokių problemų, mini duobės šiandien bei ten, bet viskas suprantama. Gerai, ačiū labai.